geras vakaras. Sveikinam Žalgirį su pergale. O norim padėkoti irgi visiems ir galiam už puikią atmosferą, nuostabią atmosferą, už palaikymą. Stengiamės atsidėkoti tuo pačiu žaidimu. Neblogai viskas sekėsi, buvo žaidimas tikrai manau apylygis ir aišku lemiamas persilaužimas įvyko, kai mes paleidom Motumą, manau, tai buvo lemiamas faktorius, nulėmęs rungtynių eigą, Motumo tritaškį. Ir aišku, X faktorius Seibutis. Neatsimenu, kada Seibutis paskutinį kartą įmetęs tik taškų buvo, bet aišku, sveikinami. Kodėl prieš mus, nežinau. Aišku, čia mūsų bėda. Mes leidom jam iš pokrepšio įmesti, tai mūsų centrai šiuo atveju buvo per giliai. Bet tai čia tokios detalės, aišku, noriu pasveikinti savo komandą, tikrai 12 atkovotų kamuolių puolime prie Žalgirį. Gan nedaug klaidų, 9 klaidos. Tikrai neblogas žaidimas ir mes buvom suplanavęs. Ir neblogai mums tas gavosi. Ir jo man to žaidimas nugarai krepšį, tiek Gudaičio, tiek Andrew Gordono. Tie momentai buvo geri, jie neblogai sekėsi, pritrūko kitų žaidėjų indėlio, labai prastas tritaškių pataikymas ir baudų, ypatingai baudų. Manau, prie geresnio pataikymo baudų mes galėjom būti žaidime iki pačio galo ir turėjom būti, bet manau, komandos kovojo, stengiasi, noriu pasveikyti atskirai Artūrą Gudaitį, kuris po tokios pertraukos sužaidė labai solidžias rungtynės ir matom, kaip jo indėlio mum trūko visą laiką ir džiaugiuosi, kad žmogus grįžo ir yra mum labai naudingas. Tai dėkui.